Τρίληκτος. Mokytoja? Domai, žiūrėk, ką? Baltas arklys? Tik aš čia tokio atvegio matėjai. Bėgam lėktuvėlį ieškoti. Bėgam, ko lauki? Nebegaliu, daugiau šoną labai skauda. Vienas bėg, aš tave pavysiu. Ką čia dabar darai? Padėk man ant rankų atsistosti. Pastovėsiu. Ir nebeslūdės. Aš visada taip darau. O dabar bėg, aš tave pavysiu. Aš žinau, čia trenkus. Įsiripau šių faudų. Tai ką? Bėlus tipis. Ar mokėsi sutaisyti? Mokėsiu. Tevelis padės. Prašau. Ačiū. Draugas generolė, vanduo šaltokas. O jūsų metuose peršalti nesunku. Nieko, aš pripratęs. Domai, kodėl nemėgi? Nenoriu. Vėl paklodę išterliojai. Viešpatie, aš jau neturiu, jeigu duok šiam tą savo plerpalą. Neplėškis, ir taip jūsų tas kitas generolas peršalo į pigelbėtumą. Koks generolas, ką tu čia paistai? Generolas, žvėjys. Na gerai, generolė, užteks svaičiot. Miegok. Liudai, kelk, vėl į darbą vėluoji. Labas rytas. Ne rytas, o vakaras. Oi, viešpatie, vieni nusirengia, kiti apsirengia, vieni kelius, kiti gula. Krama kalinė. Čia dabar. Na, žinai. Žinau. Viską žinau. Kada tu baigsi naktimis trankytis? Galėtum kitą darbą susirast. Viešpatie, kada mes pagaliau pradėsim normaliai miegoti? Ką? Baik.
kelkis, kelkis, vaikeli. Na, greičiau, greičiau. Jau vėluoji. Na. Kur medalis? Koks medalis? Toks tikras, su juostele. Man čia prisigė dabar nėra. Jeigu tu dar nesikelsi, gausi medalį už miegą. Labas vakaras. Labas rytas. Viešpatė, jis dar krapštosi. Ieškau medalio. Greičiau renkis, Domai. Greičiau, greičiau. Mama. Na, kas yra? Na, saky, kas yra? Jis man kažką pasakė. Kas, generolas žvejys? Nežinai, ką jis man pasakė. Jis pasakė greičiau renktis ir į mokyklą nevėluoti. Tėveliu, su geru. A, pavalgiai? Pavalgiu. Pavalgiu. Ateik čia. Duris uždaryk. Greitai. Tėveli, tu pavalgysi ir eisi miegoti? Eisiu. Jeigu susapnuosi generolą ant balto arklio, tai paklaus, ką jis norėjo man pasakyti. Tu generolą sapnavai? Ką žinai, ar pavyks? Aš esu sapnavęs tavo mamą ant balto arklio, bet tai buvo seniai, kai dar naktį miegodavau. O tu pabandysi? Pabandysiu. Domai, palauk. Jūs pavalgit? Pavalgim. Pavalgim. Parodik rankas. Parodik, parodik. Subresi. Abu tokie. Vaikas miega per pamokas, o tėvas prie stalo. Liudai, ko tu tyli, a? Domai, palauk! Labas, labas. Ką šiandien sapnavai? Vėlgi nerolo. Visą naktį sapnavau. Einam greičiau. Viešpatie! Čia dabar kas? Koks velnės tave čia dabar nešiojas? Spranda nusisuksi paršelį. Dabar pilnos ligoninės sužalotų vaikų. O jie karstosi kaip bešionės. Pažiūrėkit, kas darosi, pažiūrėkit. Jam neįdomu. Tėvų visą laiką nėra namie, tai šitas kaip laukinis. Kur tu? Čia, čia. Sutraiškyti. Domas tankas susprogdino, už tai generolas jam medalį prisėgė. Domai, parodė, kur tau medalį prisėgė. Štai čia. Čia skilučių nėra. Ne ten ieškot. Aš su pižama buvau. Pasisukti šviesą. Vis tiek tai skilučių nėra. Pasitraukti trenkos uodegą, visi sapne matė. Buvo skilutės, bet dabar nėra. Melagis. Aš nemeluoju. Aš tikrai mačiau generolą. Domai, tu matei generolą anksčiau nesapne. Mačiau, jisai gaudė žuvį. Generolai žuvų negaudė. Kodėl? Jei sukinėjo. Mano generolas gaudė žuvį, bet sapne jis nežvijojo. Tai ką jis darė? Jis atjojo. Ir ką tau pasakė? Aš negirdėjau. Kodėl negirdėjai? Mama pažadino, bet jai tu žadėjo sužinoti. Aš žinau, ką reikia daryti. Ką? Užsimerk ir galvok tik apie generolą. Gal ir vėl jį susapnuosi. Taip nebūna. Būna, aš tą patį sapną sapnavau 3 kartus, tu pabandyk naktį. Kodėl naktį? Užmig dabar. Tikriausiai ne
negalėsiu labai didelis teismas klasėje, aš neužmėgsiu. Mes sėdėsim tyliai, kaip kapinėse. Vaikai, mokytoja! Labas rytas. Labas rytas. Prašom sėst. Prašau paruošti sąsiuvinius, rašysime kontrolinį darbą. Skaičiuoti, neskubėkit, gerai pagalvokit. Pamiegoti? Ne, aš labai skubėjau, nespėjau persielgti. Palauk už durų. Ką? Palauk už durų. Nėra jokių čia durų, čia ne klasio velnio ratas. Gėda vadinti klasę velnio ratu. Domai, niekas negali uždavinio išspręsti. Mokto rato nesutapdys, kol neišspręsim. Aš galiu išspręsti. Domai, greičiau spręs, galva svaigsta. Šimtas. Kas čia dabar? Velnio ratas. Vaikai, prašau sėsti vietas. Netriukšmaukit, nutilkit. Kodėl tu su pižama? Aš labai skubėjau, nespėjau persirengti. Atėjai į klasę pamiegot. Tai ką tu sapnavai? Ko tyli, generolą matei? Ne, aš uždavinį sapnavau. Ir išsprendai. Tai kiek turi ratų šeši malūnsparniai? Šimtą. Duok pažymių knygutę. Jūs ką išsprendit? Ne. Spręskit. Spręskit. Sėsk. Kodėl nevalgo įdomai? Vėl dvejetą gavai. Tai už ką gavai dvejetą? Už sapną. Tai ką, tu užmigai per pamoką? Ir už tai gavai dvejetą? Ne, neteisingą atsakymą sapnavau. Nežinojau, kad tu toks melagis. Kur tu prašau sėst prie stalo? Sėsk ir valgyk. Aš einu generolą ieškot. Domai, grįžk! Liudai. Ką, jau vakaras? Ne. Liudai, pabūs. Tu čia? Aš o ką? Ne, nieko. Tu ką sapnuoji, mielasis? Klausyk, tu mane pažadini todėl, kad sužinojau, ką aš sapnuoju. Aš tave pažadinau todėl, kad galėčiau pasakyti, jog tavo sūnus miega per pamokas. Ir sapnuoja visoti ten generolus ir uždavinius. Ir kas čia blogo? Vaikystė yra sapnuodavau karą. O dabar? Dabar tu mane pažadini pačioje įdomiausioje vietoje. Kažkodėl aš visada visus žadinu pačiose įdomiausiose vietose. Aš taip pat sapnuoju įvairiausius sapnus. Bet gyvenime aš neieškau to, ką matau sapne. Tai ir aš jau nebeieškau. Dar to betrūktų.
O su numi galėtum daugiau rūpintis. Nieko jam neatsitiks, tegu fantazuoju. Ach, taip. Tegu gauna dvejetus už atsakymus, kuriuos jis susapnuoja per pamokas. Jisgi sapnuoja neteisingus atsakymus. O tu nori, kai sapnuoja teisingus atsakymus? Aš noriu, kad jis nemiegotų per pamokas. O tu miegotum naktį, o ne dieną. Ir aplamai pasilgau normalaus gyvenimo. Ledų, duok man. Dako. Jis mane muša. Ko skriaudi mažiuką, ką? Pašalim. Kaip tau negėda? Iš tikrųjų, Šiša, kaip tau negėda? Toks mažas ir jau chulikanas. Čia tomo lietai. Nulės ranką. Eik prie medžio. Greičiau. Greičiau. Rankos. Žiūrėk, Šiša, kaip gražiai jis stovi. Tikras ledų karalius. Tu stovėk ir nejudėk, nes tuoj sugrįšim. Domai, jie jau nuėjo. Koks tu geras. Ai, nekenčiu už tų ledų. Neatėjau, generolas. Domai. Ką? Pasimk tuos savo ledus. Ai, aš nemėgstu su razinom. O gal tas generolas ne generolas? Generolas. Aš jį pats mačiau. Žvejojo vėliau pasirodė sapne. Į sapnų niekas neteina, taip nebūna. Būna. Ašgi pats mačiau. Jis stovėjo čia, kur aš stoviu. Va. Jis ateis, pamatysi. Aš sugalvojau. Ką sugalvojai? Einam pas mano senelę, jį moka spėti sapnus. Tikrai? Jeigu sapnuoji paršiuką, būsi labai turtingas. Man nereikia paršiukų. Sužinosi ir apie generolą. Domai, eikš. Domai, pasižiūrė, kaip jos gražiai šoka. Čia tavo senelės? Aha, ir dar gražiai moka šokti, jinai visose teatruose šoko. Kokie pistoletai, oho. Patik, senelė barsis. Kas čia dabar darosi? Vėl duris atviros. Kiek kartų sakiau, kad reikia uždaryti duris, Stefanija. Stefanija? Stefanija. Aš ne Stefanija, Zita. Zita, sveika, brangiu. Sveika. O čia mano draugas Domas. Domas? Domas? A, Dominikas. Kai aš buvau jauna, aš taip pat turėjau pažįstamą Dominiką. Pamenu, kai aš pirmą kartą išėjau sceną. Jis sėdėjo pirmoje eilėje, aukštas grakštus leitenantas. Jis metė man į sceną raudonus gvazdikus. Tai buvo tikras kavalierius. Tai čia jo pistoletas. O, viešpatie, kas čia? Kas čia? Domas. Oi, padėk pistoletą, berniuk. Padėk. Jis klaikiai šaudo. Dominikas jau paguldė net tris. Pakesti negalėjau, kai mane pasižiūrėdavo kiti. Na, dabar vyrai ištiš. Jie leidžia viską. Senelė, mes norim tave paklausti. Domas sapnavo? Sapna. Nu, kągi, jeigu ugnį... Sapnavo pinigai. Jis ane ugnį sapnavusią generolą. Generolą? Oho, sėskis, pasakok iš pradžių. Aš sapnavau karą. Karą? Tai nemalonumai tarnyti. Jis ane tarnauja. Palauk, palauk, toliau. Generolą mačiau. A, tai garbė. Ant arklio? Aha, ant balto arklio.
apturėsiu laimę, o ant pečius generolas turėjo? Žinoma. Tai blogai, susipyksi su draugais. Senelė, tu vis painėjai, generolas visuomet... Patilėk, prašau, tu pati painėjai, patilėk. Jo nosis buvo ilga. Neprisimenu. Tavo atmintis kaip vištos, nieko neprisimeni. O tai labai svarbu. Kada sapnavai? Naktį. Kurią valandą? Iki trijų ar po keturių? Visą naktį. Jei po keturių, tai sapnas įsipildys po trijų dienų. Už mėnesių ar už metų? Už metų? Jeigu iki trijų, lauk trejus metus arba penkerius. Reikia tiksliai prisiminti valandą, kada sapnavai. Domai, kur tu, nepyk? Apie sapnus senelė sužinoji savo senelės. O kada gyveno senelė, senelė, tada tankų nebuvo. Zita, neverk. Tavo močiutė nekvaila. Tavo močiutės močiutė dvejetų nerašo. Nusirašyta nuo laučiutės. Gal mokytė suklydo? Mokytė niekada neklysta. Laučiutė nuo manęs nusirašė. Dabar mokytė negaliu pasakyti. Galvojai, aš mokdai iškviesiu į dvikovą, jei aš žūsiu, suseksi mano pėdas. Galėtum pirmiau pasisveikinti. Labą dieną. Jaučiat aromatą? Mm. Spraginant pupeles, svarbu sekti jų spalvą ir laiku nuimti nuo ugnies. O jeigu aš deltonikas? Jeigu jūs deltonikas, tai gerkite pieną. Kas atsitiko? Galva skauda. Tai ką tu man pasakysi? A? Kur tu ją radai? A? Aš tu įsugdyšiu. Domai. Patie dieve, man turi vėl su tais pistoletais. Padėk atgal į vietą. Kiek aš kartų tau sakiau, kad jie klaikiai šaudo. O man reikia, kad šautų. Kam? A, dvikova. Tai labai įdomu. Sėskis, sėskis. Svarbiausia, neskubėk. O taip. Dvikovai reikia rūpestingai pasiruošti. O sekundantą jau turi? Ta tokį? Vadinasi, neturi. Tai aš būsiu. Tu nesijaudink. Dvikova brangusis ne jokai. Reikia stipraus kūnų ir aistros. Aistros tau užtenka. Kūnų pasirūpinsim. Kokią tu uogienę mėgsti? Žemuogių ar vyšnių?
Aš mėgstu marmeladą. Marmeladą? Turiu ir marmeladą. Prašau, skanu. Ach, kaip skanu, kaip skanu. Im daugiau, bus skaniau. Daugiau, im daugiau, daugiau. Tojau. Domas turbūt žuvo. Ką? Sėkiau pėdus ir baigėsi. Ne, nieko nespėjau. Domas įsikreidavo padus ir žuvo. Viešpatie, kaip baisu. Koks siaubas. Ne, negali būti. Jis buvo pas mane, valgė marmeladą. Toks šaunus berniukas, a? Ne. Vaikeli, tu vis dar čia? Viešpatie. Ir visą uogienę suvalgiai. Nu, žinai, Dominikai, tu iš tikrųjų gali pražūti. Žita nori uogienę. Bailys! Ne, jis ne bailys. Jis tikras Dominikas. Tas irgi buvo smaližis. Jis šovė į mokytoją? Ne, vokliobulį. Vokliobulis nugrėto, mokytoja taip pat. Kas taip pat? Nugrėto. Įsivaizduoji, jis šovė į mokytoją. Nusiramink, jis šaudė mėgodą. Šiandien mėgodamas, o rytoj iš tikrųjų. Domai, o kur Domas? Liudai, einam kartu pas direktorių. Pas direktorių? Aš to į Domą surasiu. Dėdė, čia pistoletai? Čia muzika. Vaikai, čia muzika. Vaikai, čia palaukit. Domai, čia aš. Kodų žinai, kad aš čia? Tavęs iš viso dar nebuvo, kai aš čia slėpdavus. Ateidėjau čia pabėgot? Ne, ateidėjau pagrot. O kodėl dabar negroji? Dabar aš jau suaukęs. O mama sako, kad mes abu vienodi. Vaik. Vaikų neturit? Ne. Tai ką, jūs neištekėjus? Ne. Tai kaip čia vaikų neturit, neištekėjus, tai kokia iš jūsų mokytoja? Mes jums patikim savo vaikus, o vaikai bėga iš pamokų, vagia pistoletus, šaukia jūs į dvikovą. Matot, gal aš pati esu kalta. Kasgi kitas? Na kaip jūs galite leisti, kad vaikas iššauktų jūs į dvikovą? Kažkokie viduramžiai. Čia pas jūs rūkama? Ne. A, nesvarbu. Įsivaizduokit. Jam prisisapnau, kad jūs šaudėtės dvikovoj. Viešpatie, kaip baisu, ir jis nušovė mane. Ačiū Dievui, šį kartą jis pataikė tik į obolį. Į obolį? Oi, kaip gerai. O kur jūs taip džiaugiatės? Jisai mane negali šauti net sapne. Kas čia? Čia jis. Tu visiškai nepasikeitęs. Lygiai toks pat, kai buvai prieš 12 metų. Vis muzikuoji.
Ne, aš dirbu inžinierium. O muzikuoti man patinka. Aš ne darbę groju. Kaip, darbę groji? Ir nieko? Ne, aš dirbu naktinis, o groju, kad neužmygčiau. Prašau, prašau. Supranta toks gyvenimas. Kur? Kur? Kur reikia? Palaukit minutėlę, daktaras labai užsiėmęs. Labas rytas! Labas rytas. Labas rytas. Labas. Galima man pabandyti? Ne tik galima, bet ir būtina. Sėskis, patikrinsim tavo nervus. Daktare, patikrinkit ir jį. Pagalau. Šaunuolis. Nusirink. Jūs taip pat. Aš visai sveika, daktare. Vis tiek prašau nusirinkti. Čia vyrai. Patariu rytais pastovėti po šaltų dušų. Daktare, aš labai jūsų prašau, patikrinkit mano vyrus. Vaikas miega per pamoką, šaudo į mokytoją. Tėvas taip pat vėl nežino, ką išdarinėja. O, aš pati ir čia beprotnamis. Liudai, marš pas gydytoją, greitai, greitai. Domai, kur Domas? Domai, Domai, marš. Eikit, eikit. Ko skundžiatės? Kokiam lygom sirgot? Kas... Nemigai? Ne, mes mėgam ir mėgam. Mėgam ir mėgam. Apatija. Labai gerai. Prašom. Tik jogų sistema jums pagelbės. Prašau. Geriam tris gurkšnius. O dabar atsipalaiduojam. Įkvėpėm oro. Nekvėpėm, 3-4. Davai mūsų kas į žemę. Tai bus vėliau. Bet ant vinių tikriausiai neguldysit. Vėliau, vėliau. Ramiai. Nusiraminam. Sėdim visiškai ramiai. Mes artėjom prie paties svarbiausio. Aš jūs bailis. Negyvate, paleis. O to gal ar ką? Kai kas tuomet pasigailėsi, lygi nuodinga. Pasitrauk, tu kobra be kinių. Tu pats be kinių. Ateik, ateik, ateik. Jei tau jos taip gaila, tai šiandien... Paleis, Doma! Tegu jis pirmas surėjo gyvate, tada aš jį paleisiu iškai. Bet ir gyvate su Doma paleisk. Nebijai. Nebijau. Šia, paim. Žita, neimki kas. Koks paikų žalčiukas, jisai laimė neša, Domai, paimk. Ot, bailys, dar sakė, kad vyko vaiko veisi. Taip, koviausi, kai Flavijona visi obuliai pabijo. Eime, trenkau, paleisim šitą gražuotį. Domas stovi ir sapnoja, Domas paskatoja. Sapnų žolelį? Tai bulgariškas žolės dravėts. Padėk po galvą ir susapnuosi, ką tik panorėsi. Ir generolą? Ir generolą. Spartakas irgi dėdavo šią žolę po pagalvę. Algi Spartakas mėgo ant pagalvės. Visi mėgo ant pagalvės. Atsigulk ant suoliuką ir padėk po galvą. Aš nepratęs mėgauti ant suolo. Aš lovai mėgu. Nusirenk ir bus tau kaip lovai. Tai kad kieta. Nu, pakentėk minutėlę.
siūlas nešvarus. Palauk. Padėk man ką nors po galvą. Чому все пилно, не мало нумя год? Ты мило, кож мы сейчас нубайдисю. Мергайте, не гражу в этом сапну жить. Аж не жирел того сапну, жалей кол-то. Спартака сидедову по галву катнотака матиту. Ай, посиньте сего воля. Доми, не пик, а сурасю тигра жоля, тигра генеролишка, поматись, тигра и сурасю. В долгу никогда не мягосю. Анцулюко? Некого не мягосю. Чиж дальней домой. Лекту в этой сау. Накти. Аж дилбу, кад не мягосю. Аж дугу мне, кад не мягосю. А что у не мягосю? Подейким лекту. Ва? О, дабар гулк. И скачок вежлюс. Герай? Кукюс вежлюс. Токюс. Скачок. Эй, на венас вежлис. Эй, на ду вежли. Не на ду вежли. Не на кетури вежли. Эй, на три вежли. Не на дешм вежлю. Не на кетури вежли. Не на пеньки вежли. Не на шеши вежли. Лёвай, паскудинья карта та усакау, ну сирамин. Thank you.
atidaryk duris. Girdi? Man pilvą skauda. Nemeluok, Domai. Atidaryk, būk geras. Domai, paskutinį kartą sakau, atidaryk duris. Padėk dirbą, kada atidarysiu. Gerai, jau padėjau. Nebeluok. Tikrai sakau, padėjau, Domai. Kol čia sėdės, aš išlysiu. Mama. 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 Išprotėti galima. Liudai! Liudai! Liudai, tvarkyk tą savo vaiką, aš daugiau nebegaliu. Čia varlinėlį dabar. Dyda, jūs nematot generolo? Kokio generolo? Kuris mano lėktuvėlį išgelbėjo. Dabar jis šiandien ateina ir ačiū Dievui. Kodėl? Todėl, kad iš panosės visą žuvis išgaudytau. Aišku tau. Tai gal jūs nemokat gaudyt? Na jo, ką, ką, užuotai moku. O jis geriau mokėjo. Žinai ką, mauk iš čia, nervus negadinės. Mauk, mauk. Vaikai, negalima pasakinėti. Labas rytas. Labas rytas. Ateik, ateik čia. Tu ir vėl pramiegojai. Aš nemiegojau. Aš generolų ieškojau. Tiesiog neįsivaizduoj, ką man su tavim daryti. Aš prašiau tėvą atsivestų, neatsivedėjai. Kad mano tėvas naktį miega, kad mano tėvas dieną miega, tik naktį galėtų pas jūs ateiti. Sėsk. Aha, tu jau išsprendė. Ne. Visą pamoką išstovė ir neišsprendė. Ne. Stovė ir šaipusi. Sėsk. Vaikai, kas galite įspręsti uždavinį? Aš savo jau. Na kaip ratai generolo? Įsivaizdinį. Tu šokai su mano priešu. Su trenkum? Ką čia sapnuoji? Aš visą naktį nemegoju. Visą, visą. Ir daugiau niekad nemegosiu. Ok, stuolis. Domai, prašau prie lentos. Uždavinys paprastas. Bet sunkus. Argi paprasti uždaviniai būna sunkus? Būna tokių uždavinių, kurie atrodo paprasti, bet įspręsti juos labai sunku. Nemiegočiau visą naktį dar sunkiau. Vaikai, negalius karalius tave miega. Domas miega ir sapnuoja, Doma užis mus kodai. Domai, jeigu tu iš tikrųjų nori miego, tai eik namo. Ne, aš nenoriu, aš spręsiu uždavinį. Ten aukščiau, na to man nemėgauk, aštuolius rašyk. Neina penki vyžliai, neina šeši vyžliai, neina septyni vyžliai, neina aštuoni vyžliai. Domai! Užmigo. Vaikeli, tugi visai mėgi? Ne, aš nemėgau. Paklausyk manęs, eik namo. Neisiu. Jeigu tu neišsimiegosi, tu nieko neišmoksi.
о пасіниці, саргібній, таксистой, такси вайготуй, є не мега, є дірба, ману сібода мяготі, а шідгі дірбсю. Ка ту дірбсі? Лектуру здарісю. Напимані, ніяк з дугу не расі сквайло і лерощу. Аж не хвайло і рашо срашу, поговорит Макай Пушкіна. Це ж ту Пушкіня. Na, tai kokią šunybę iškritei? Žinai, kad tokiais atvejais sakydavo Dostojevskis? Nusikaltimas? O po to? Lauk! Lyčiau uždaryti duris, kad niekas neįeitų. Na mėnesį prausi. Ai, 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 kaip negerai. Kad turbūt namuose jisai mailo neturi. Tai ko taip įsivaizdini? Jis miega plauna. Ką, miega? Taip. Čia patrauk dūmą, tada tikrai nemiegosi. Tikrai? Garantuoju. Suspėsit! Surūkėk visą, tada paleisiu. Nebūk mamytė sunelis, trauk dūmą. Trauk, trauk. Davai, įleiskit. Palaukite. Tikrai neužmygsi. Kas čia? Vardilos kava nušilpė už mokytojų kambario. Klausyk, Petrai, aš tu būtų plėšiau trenkų jausį. Iš visų jėgų daviau. Ai, nesijaudim. Man mama daug kartų suka ausį, kad netraška. Pažiūrėk, vis tiek laikosi. Vaisės, Petra. Pasitengi visokių bankučių pridėta. Gal pripylė, kad rankos nedrebėtų. Jisgi dailininkas. Na kaip, geriau ar ne? Maža. Prikateiku. Ne. Im 20 kapeikų, nubėk į kavinę ir paprašy kavos, trigubos. Kad į klasę reikia eiti. Prie greit, aš pasakysiu mokytojai, kad tau pilvas skauda. Хулиганы!
Būsi mane gatvės žaisti. O man į kalėjimą sėsti. Duok jam į sprandą. Išleidžia tokį paršą vieną ir dar su kūdikiu. O jūs rėkit ant jo, jisgi vaiką išgelbėjo. Išgelbėjo. Pats vos po ratais nepakliuvo, man į kalėjimą sėsti. Aliukai, viešpatė suvažinėjau. Aliukas, dieve mano. Ačiū dievui. Ne, dievui reikia, dievui. Kokio tau vaiką, kuris iš parato ištraukė. Dar mušti norėjo, geriau į kaimą važiuotų mėšlo vežiu. Ką čia plepikvalį, man vos po ratais nepakliuvo. Tikrai, kurgi jis, niekas nematė, kur jis nubėgo. Aš jį pažįstu. Kur jis? Tai domas iš mūsų mokyklos. O pavardę žinai? Žinoma, mes su juo seni draugai. Einam, rodi kelią. Draugė Eglė. Prašau išrikiuoti mokinius, mus domina vienas berniukas. Vaikai, prašau rikiuotis. Greičiau, greičiau, greičiau. Žiūrė, generolas atėjo. Gal čia doma generolas? Kur doma? Stovėk ramiai. Nėra direktorių? To jau minutėlė. Dėmesio, mūsų mokyklos mokinys Domas Deltuva išgelbėjo vaiką. Aš jo nematau rikiuotėje. Tai kurgi jis? Dingo tamsta direktoriu. Domas miega ir sapnuoja, Domo ausis maskatuoja. Jis anksčiau mėgodavo, dabar nebemiega. Jis visą naktį nemėgojo. Taip? Aš tuoj jį surasiu. Gerai. Berniukų tolėtai pažiūrėk, kad ten domas yra. Jei tau reikia, tai pati nueik. Kvaili, aš negaliu berniukų tolėtai eiti. Aš nenoriu, jisai mušasi. Šeišulė, būk geras, nai gal ten domas užmygo. Tikrai? Tikrai, tikrai. Na kaip? Jo čia nėra, o rusiai buvo ar ne? Sapnuoji. Negalima kitų sapnų sapnuoti. Čia tikras generolas. Matai, šalia direktoriaus eina. Labas, Domai. Labas. Ar jūs neišnyksite, jeigu aš paliesiu iš ranką? Tikriausiai ne. Neišnykot. Aš vieną kartą sapnavau apelsiną. Labai didelį apelsiną, bet kai mama pažadino, man jis nyko, kol visai išnyko, aš jį norėjau suvalgyti. Nebijok, aš neišnyksiu. Tai jūs mano lėktuvėlį išgelbėjot? Aš? Jis buvo visai kaip tikras. Aš sutaisiau, dabar dar geriau skraidu. Dėde,
o kur jūsų baltas arklys? Arklys? Taip. Ganosi raudonoje pievoje.